Kauno diena. Sveiki, gerbiami žinių radijo klausytojai, aš Gražvydas Mužys ir čia laida Kauno diena, kurią žinių radijas rengia bendradarbiaudama su dienrašiu Kauno diena. Ir šios dienos mūsų svečias, man didelė garbė, Kauno arkivyskupas metropolitas Kęstutis Kėvalas. Sveiki. Sveiki, gyvi. Aš nuo tokio gal išžuloko klausimo. Teko girdėti, kad esate linksmas žmogus, mėgstantis anekdotus, tai gal ir galėtumėt kokiu pasidalinti? Du žmonės eina, jau apšilę vakaras ir sako, kiek danguje yra mėnulio. Nu ir vienas sako, žinai, man atrodo, du yra. O kitas sako, kurioj eilutėj tu čia skaičiuoji tuos mėnulius. Tai čia toks, kaip čia pasakius, vaikystės anekdotas. Tai kurioj eilutėj? Kadangi šitas klausimas tikrai nebuvo suderintas ir tai, kaip jūs jį ramiai reagavote, kalbos apie jūs tikrai turi tvirtą pagrindą. Kągi, jeigu rimčiau šiek tiek kalbant, į kunigų seminariją stojote 21, jeigu neklystų pakankamai brandus jau būdamas. Kas paskatino pašvesti save kunigystėj? Negalvau nei vaikystės, nei paauglystės metu apie tokius dalykus. Jeigu kas būtų pasiūlęs, iš tikrųjų, sakyčiau, eik pats ir daryk tokį žingsnį. Pradžioje galvojau būti garso režisierium, iš tikrųjų, važiavau į Vilnių, kalbėjausi apie režisūrą kino studijoje, galbūt į garsin filmus, nu kažkas buvo toks, kadangi labai norėjau susieti kažkokiu būdu savo gyvenimą su muzika, nes muzikos mokykla, žinau, kad profesionalų galbūt nebūsiu, tačiau vis tiek galbūt kažkaip galima būti susieti. Taip pat techniką labai mėgau. Ir pradėjau KTU universitete radioelektronikos studijas. Metai praėjo, viskas tarsi gerai. Ir staiga buvo vasara 91 metų, važiavau į mamos tėviškę Rokiškio rajone ir staiga sekmanį atsikėlęs įsijungiu televizorių ir ką? Kalba vyskupas. Nu tuo metu matyti vyskupą kalbant tai panašiai galbūt kaip ufonautą. Ne, tiek netikėta, tai mano dėmesį sustabdė va tas vaizdas. Nu ir ką, jisai taip švelniai šneka, maždaug, kad va, atsidarė seminarijos, tėvinė laisva, kviečiam stoti reiškia, į kunigystės kelią, kažkas tokio visiškai neutralaus, ne. Bet man tas taip smogė, galėčiau sakyti sakinys, kad aš praktiškai nebegalėjau atsigauti. Iš pradžių įsigandau, kame reikalas, sakau, kas čia liga gal kokia, kaip čia yra, kas čia pasidarė. Užėjo viena mintis, o galbūt aš tas žmogus. Nu ir ką, gyvenimas tarsi aptvarkytas, planelė yra, draugystės yra, viskas eina į priekį ir staiga išmuša mane iš vėžių. Tai ir aš kokius metus praktiškai džiuvau su tuo klausimu. Pirmas dalykas, kodėl aš iš vis turiu tokius klausimus nagrinėti, man jie neįdomus. O kitas dalykas, pradedant svarstyti, nu, beveik džiaugsmas užima. O jeigu? O vis dėlto? Nu ir tas lingavimas iš tikrųjų mane išvargino. Nu bet ką, padariau sprendimą. Tas sprendimas tikrai kainavo, bet padarius jį atėjo ramybė. Tai aš tiesiog gavau tarsi ženklą, kad galbūt tai yra mano kelias. Nors aišku, per visus 7 seminarijos metus visada svarčiau, ar tikrai čia ne per nelyg didelis džiazas, ar kaip sako, jaunimas nenuvažiavo stogas. Na, bet tai čia pašaukimas, iš tikrųjų. Taip, išeina. Taip, nu, paslaptingas dalykas, bet, nu, nežinau, kaip palyginti įsimylėjimu gal kažkokiu, kur visi sako, tu ką jokauji, nesąmonė, o tu su savim nieko nelabai ką gali padaryti. Tai gal toks artimiausias būtų palyginimas, nu, vat, kaip žmogų ištinka dalykas ir jisai visas tame. Tai liaudiškai tariant, savo rogėse jaučiatės. Nu, šiaip dabar tikrai atrodo savo rogės. Aišku, visada minčių būna, ne, kad o, jeigu būtų kitaip pasisukęs gyvenimas, galbūt būtų vėl įdomi kelionė, bet aišku, jau dabar tiek metų būnant kunigu vis labiau įžengi įeini tai ir paskui praktiškai susitapatinė. Nors iškart po šventimų kunigystės dar irgi svaršiau iš inercijos, ar man būt kunigu, bet aišku, paskui jau sakai, dėmesio čia tavo pasirinkimas ir jau tada ateina ir atsakomybė už tą pasirinkimą.
Tai svarstymas be jokios abejonės protingo žmogaus požymis ir, kaip suprantu, abejonės jums irgi nesvetimos, nes ir paskirtas Kauno arkivyskupu taip pat sakėte, kad yra rimtesnių, tvirtesnių kandidatų už jūs, tai vis dar save nelabai rimtų kunigų laikote. Na, visada jokavau ir sununsiu, kad galbūt galėjo čia rimtesnį ką nors rasti, ar tikrai jau tik nebėra rimtesnį. Nu, bet žinot, kaip sakant, svarstymai tie palinko ir tas sprendimas buvo toksai ir aš, na, priemu kaip tam tikrą prasme dievų valią, kaip, nu, tą tokį, kad nebijok pirmin, viskas bus gerai, bent jau iki šios dienos, kur ėjau, tarsi gerai viskas buvo, tai toks, pas, nu, kelia pasitikėjimą, kad gal išliksim gyvitoj. Audringo jūroje. Žinot, tas rimtumas bažnyčia vis tiek tokia gan na, baugoka institucija, tai man atrodo kaip tik labai gerai, kad šiuolaikiniame pasaulyje yra tokių žmonių kaip jūs, kurie ir pajokaut sugebat ir tikrai bendrą kalbą ir su jaunimu rasti, tai mano nuomone tikrai labai geras buvo pasirinkimas. Kelias citatas jūsų atrinkau, kurios man labai iš tikrųjų patiko. Viena iš jų labai patiko jūsų klausimas savo pačiam. Kaip perduoti tikėjimą, kad žmonės turėtų daugiau džiaugsmo? Kaip perduoti tikėjimą, kad žmonės turėtų daugiau džiaugsmo? Čia tikriausiai visą gyvenimą sakymą šį klausimą reikia ieškoti. Taip, pats tikėjimas iš tikrųjų yra nu, mums neįtikėtina motyvacinė galia gyventi. Pagaliau duoda tokios pasitikėjimo ir gyvenimo ir kitai žmonėm jėgos. Bet dažnai mes perdodam tą tikėjimą taip, kad jis neatspindi to turinio. Turinys tai yra vilties, džiaugsmo, tikrai brandolinė bomba, kūrė civilizacija, vakarų civilizacija pastatyta ant tų pagrindų. Jinai išbandyta, veikia, kaip sako, kyla miestai, kultūra, o mūsų kartais perdavimas yra toks, kad nu, ar tai su piktumu, ar su kokiu nors... sakyčiau, netgi kaltinimu, ir tada mes patys, kaip skelbėjai, iškreipiam tą turinį, kurį skelbiam. Todėl man dažnai yra rūpestis, na kaip gerai gerą dalyką pateikti. Nes geras dalykas gali būti pateiktas blogai arba skelbiamas blogai. Ir todėl rūpestis ir pačiu turiniu, bet ir perdojimo būdu. Nes perdojimas, pavyzdžiui, jeigu tu žiūri, sakykim, na, Jėzaus atvejį tai buvo labai simpatiškas, labai toksai paprastas, per pasakojimą, netgi per tokį švelnų humorą, ne, kad, nu, va, Petras, pavyzdžiui, sako, visą naktį nieko nesugavom. Nu, dar pabandyk kartą. Nu, da, užmesk. Nu, gerai, mokytojau, dėl tavęs aš tą darau, ne dėl to, kad ir nepatraukia tinklų. Sako, eik tu savo, kas tu toks, kame reikalas, sako, ramiai, matysi didesnių dalykų. Nu, jeigu taip įsijauti tą švelnumą, paprastumą to viso skelbimo pradinio, jis labai daug pamokyt gali būti šiandien, kad nesusireikšmint ir tą daryti paprastai lengvai, iš kitos pusės džiaugsmingai, nes tai yra geroji naujiena, ne džiaugsmingoji, tai ją reikia ir džiaugsmingai skelbti. Tai jūs ne tas, kuris sakysit, kad kūdikis gimė su nuodėme ir paskui visą gyvenimą turi mušti savo į krūtinį ir sakyti, aš kaltas. Jo, čia yra perlenkta lasda. Šitoj vietoj mes galim kalbėti tik tai apie tai, kad mes kaip žmonės padarom klaidų ir tai yra, kaip sakyt, natūralu, bet pats žmogus iš esmės yra geras. Jis sukurtas kaip Dievo kūrinys. Ir jeigu tu visada save žemini, tai praktiškai tu nusidedi dėl to, kad tu save kaip orų žmogų nuolat žemindamas patenki kitą perlenkimą, maždaug, kad aš nieko nevertas, niekam netinkamas, aš esu kaltas, nu tai tada niekam nereikia atsiskaityti, nieko daryti. Vienu žodžiu baigėsi tuo, kad ir į dangų būsi netinkamas, nes maždaug nevertas. Nes vat kaip tik ieškojau kitos jūsų citatos, nesusitvarkius prasmės pagrindo, gyvenimas darosi labai keistas reiškinys. Vat tas prasmė, kaip, ar tik per tikėjimą ją galime atrasti? Šiaip tikėjimas yra tos prasmės
paieškos pastangos. Nes šiaip iš tikrųjų yra labai sudėtingas mums uždavinys žmonėms, ne kaip atrasti prasmės pagrindą šitam pasauliui. Ne, nes ką mes čia veikiam, kas čia vyksta, koks čia planas ar projektas, ne, milijardai žvaigždžių, kosmosas be ploto, reiškia be aukščiai, be ribų, ir staiga maža planeta su žmonija ir koks čia visas tikslas. Nes... Čia aš mažytė dulkelė, ar nesmiltelė kažkur, taip blaškoma vėjo. Ir tai, o kame reikalas, praktiškai liaudiškai tariant, ne, ar čia šitos dulkės turi kažkokią prasmę, tos kosminės dulkės, ar čia viskas važiuoja į pelenus ir tiek žinių. Tai yra blyksnis kažkoks, eksperimentas visatoj, ir toliau viskas yra, kaip sako, taip, kaip buvo ir kaip, nu, kaip sakant, viskas neturi prasmės tokios. Ir šiaip, jeigu mes žiūrėtume į visą kūrinyje, ne, tai tas stalas, jis buvo sukurtas su prasme, ne. Už jo stovi kūrėjas, jis buvo apmastytas ir čia pagamintas padėtas. Tai iš natūralus klausimas, o tai kaip su žmogum tada? Šitas turi, o tas neturi. Nors tas daug sudėtingesnis, ne, atsidarai, reiškia, kaip sako, pilva gydytuose atidaro, ten nepaprastai tvarkingai sudėliota viskas. Viskas juda, viskas veikia pagaliau. Mėsos gabalas plaka, nu, sako, elektroninis impulsas jį, reiškia, verčia plakti. Bet kodėl verčia? Galėtųgi viskas važiuoti į kaip sako, į pelenus ir tiek žinių. Tai vis tiek yra labai rimtas klausimas, kam reikalas. Ir tada darai šuolį, ne, kad, nu, jeigu viskas turi prasmę, tame tarpe ir žmogus, nu, tai ta prasmė turėtų stovėti už jo pačio. Vis dėlto turi būti racionalus protas, tas dizaineris, architektas, kaip ten bebūtų. Stalius tas. Stalius jo, kuris tas pirminis judintojas. Nu, beveik esam priversti daryti tą pasirinkimą, nes kitas pasirinkimas jokios prasmės nėra. Mes čia murkdomės, o po to mirsim, tiek žinių. Nu, tas pasirinkimas pakankamai yra liūdnas ir faktiškai, jeigu tą pasirinkimą darai, negali keltis iš ryto iš lovos, nes kokia prasmė. Na, tikintiems žmonėms lengviau, ką daryti bedieviams. Tai visi tą patį klausimą sprendžiam. Reiškiasi, tikėjimas, jisai, aišku, tą turinį sudeda, ne, kad yra kūrėjas, kad vis tiek tu kažkaip galbūt gali tą santykį su juo užmegsti, stenint, bet vis tiek bandant. Netikinti žmogus vis tiek tą patį klausimą sprendžia, nes jam vis tiek reikia rasti prasmės pagrindą. Be jokios abejonės. Nori, nenori. Nes kitaip praktiškai yra rizika sirgti psichologiniam ligom. Karlas Jungas labai įdomiai pasakęs, jeigu žmogus iki 40 metų nesusitvarko prasmės klausimo, neišvengiamai sirgs psichologinė liga. Reiškia, tu turi tą klausimą spręs. Ar tas prasminis fonas, darbas, šeima, nežinai, mano tėvynė pagaliau, tvarkoju, visi yra geri dalykai, jie gali motyvuoti, bet jie turi būti. Kitaip, su didelė rizika gyvenam. Nors sutinku iš esmės tik dėl to amžiaus, kiek esu iš savo draugų pastebėjęs man pačiam per 40, kaip tik kažkur nuo 40 bent jau vyrai pradeda tos prasmės, gal mes tiesiog jau tokie pasaulio išlepinti vėlyvesnio brandimo esame, žinot, anksčiau tai žmonės ten 13 metų jau vos ne apie šeimos kūrimą galvojo, taip, o dabar viskas ilgiau vyksta. Nu, gal ir tas pasislinkimas, bet iš tikrųjų, kad vat 40 iš tikrųjų tie klausimai pakankamai aštriai kyla, rodo, nu, kad tie namų darbai tarsi mums visiems užmesti beveik yra, nėra pasirinkimų. Jaunas žmogus, aišku, yra daug tokių naujų atradimų, tai jie tiesiog yra ta prasme atrasti, o paskui, kai tie atradimai pagrindiniai padaryti, jie paskui rodo, o tai ką ir viskas, tai o kas toliau, nu vat,
Nes labai įdomi jūsų mintis, ne jūsų, bet kad psichologinė lyga žmogus, na, kaip sakoma, vėžis savo irgi, jeigu žmogus daug stresuoja, nervinasi ar ne, tai ir vėžis savo įsivaro, vėlgi taip liaudiškai tariant. Tai tas pats su tuo smegenų, su dušios vėžiu, ar ne, kad tave kažkas ėda, nes kaip Baronas Munchausenas sakė, man labai patinka tas filmas, kad kiekvienas mąstantis žmogus privalo bent kartą save už plaukų iš pelkės ištraukti, tai man ta pelkė, ta tokia nežinomybės pelkė, ar ne, ir va tas simbolinis savęs ištraukimas už plaukų, tai būtent ir atsakymas į tuos klausimus, kurie kiekvieną mąstantį žmogų tikriausiai kamuoja. Be abejo. Jo, kartais tikėjimas taip jaučiasi, kad tu trauki save už plaukų, nes irgi tai yra, nu, kaip pasakytis, prasmės mąstymo sistema, bet jai irgi reikia nuolat ieškoti pagrindimo. Tai nėra, kad tu turi tikėjimą ir viskas. Ačiū Dievui, kaip gražiai susiklosti mano biografija. Tai yra kasdieninės pastangos praktiškai vis iš naujo atrasti ir kabintis už tos prasmės fono, kaip gelbėjimo sirato. Nes vienas dalykas pasąmonė, aš galiu nustumti tą klausimą, bet, reiškia, vis tiek jisai glūdi kažkur. Mm. Ir naktį liksi vienas su savimi ir jisai iš kažkur vis tiek ateis pas tave. Gali šokti. Taip, jums pačiam sunku buvo savo, ar tebevyksta ta vidinė kova? Tebevyksta kaip ir kiekvieno žmogaus gyvenime. Iš tikrųjų pasirinkimas, perklausimas, svarstymas, abejonė, viskas yra pakete gyvenimo. Ne, ir tik tai tie, kad užduodi savo kryptį, ne, pavyzdžiui, abejonę, jinai gali vesti visas puses. Ir į netikėjimą, ir į tikėjimą, pati abejonė kaip laikysena yra labai teisinga ir gera, nes jinai ieško tiesos. Bet jeigu tą užsiduodi kryptį, tai tada abejonės pastangos tave veda visi gilesnės paieškas. O kas čia su tuo tikėjimu? Kaip čia yra su tuo Dievu? Kodėl čia kalba eina apie tą, kurį? Ar čia nėra tik kalbos apie debesis, pavyzdžiui, apie orą, apie vėją? Na jo, kaip komunistai sakė, skridome kosmosą ir neradom Dievo ant debesies. Nu taip, ar ne? Taip, viskas tai ką problema išspręsta. Taip. Kuo labiau kliauti širdimi ar protu, ar ieškoti jungties tarp jų? Ieškoti jungties. Nes jeigu vien tik tai protu, ne, tai jeigu pasižiūri, pavyzdžiui, šitas praėjusio amžiaus sistemas, ne, nacional, socializmas ir taip pat komunizmas, tai buvo tarsi ale protų grįstos sistemos, ne, šaltų nuogų protų, ne, bet kur jos nuvedė, siaubingas pasekmės. Jeigu vien tik liauti širdimi, vėl, kaip aš jaučiuosi, mes žinom, kad jausmai gali pavesti, ne, nes nežiūrint, ne kaip aš jaučiuosi, kartais reikia daryti sprendimus, sunkius ir paskui ir jausmai susitvarko. Tai rasti tą simbiozę tarp proto ir jausmų arba širdies, nu, yra mūsų kiekvieno, kaip čia pasakyti, egzaminas. Vyrai daugiau linkia į racionalų, proto, gyvenimo galvoj, laikysena, moteris į širdį. Nu, vat, dėl to mums reikia bendrauti, nes kitaip pasiutimas čia darosi tam pasaulyje. Esam tikrai trapus, mes tą jau esam pabandę. Tai darme. Ir čia kažkur yra per vidurį ta tiesa. Čia mes prie to, kas lidaus klausimo priartėjom apie tai, kad ta vyro ir moter sąjunga. Kokia jūsų nuomonė apie celibatą? Celibatas yra sunkus dalykas, iš tikrųjų beveik atrodo neįmanomas, ne? Nes dėmesio, žmogus sukurtas, viskas veikia ir staiga jisai, ką jis čia dabar išdarinėja, maždaug prieš gamtą eina, nu ką tu jokauji, nesupranti, ką reiškia gyvybinė energija. Tai vienas iš sunkiausių klausimų buvo, kas darysis su kūnu ir kaip čia reiks susitvarkyti su tuo dalyku. Einant į seminariją, tai buvo, nu, praktiškai rebusas numeris vienas. Kas bus? Nežinai, ką. Jeigu tu nesusitvarkai, tai ką tada? Kaip čia atrodės? Vieną skelbi, kitą, reiškia, darai. To negalėsi daryti, tai turėsi priimti. Ir kas yra įdomiausia, ne, kad vis dėl to žmogaus organizmas gali prijaukinti šitą reikalą, jeigu taip kalbant. Aišku, kalbama, kad celibatas yra tam tikrai irgi dovana, nors tai labai, kaip čia pasakius,
sunku suvokti, kaip tas gali... Abejotina nuo jo. Gal ačiū už tokią dovaną, gal aš kitą imsiu. Jo, bet iš kitos pusės įdomus dalykas, ne, kad tai vis dėl to yra, nu kaip čia angliškai, driving force, reiškia, tave motyvuojanti gale, vedanti ir vis dėl to jinai sukurta kurti santykį. Ne, tai jeigu tu to vieno santykio atsisakai, sakykim, šeimos, vyro žmonos santykio, tave tas pradeda motyvuoti arba, sakytume, na... Energija kitur nusikreipia. Energija kitur. Ir tas labai keista. Iš tikrųjų, tai, kaip čia pasakius, tu laviruoji tarp, iš pradžių tarp tos energijos tik tai vienam, nes tai esi sukurtas, bet iškart jauti, kad celibatas tave priverčia nu, būt atvirėjams, visiems būt atvirėjams. Tau visi šeima, tau yra gera būti su žmonėm, tu nori tuo santykius kurti ir keistas dalykas praktiškai nuverčia tave įsimylėti su visais, jeigu taip galima sakyti. Mhm. Reiškia, ir pirmieji metai jaunystės celibato tikrai nelengvi buvo, turiu pripažinti, dabar jaučiu, kad ateina įprotis, reiškia, ateina, tu prijaukini ir kūnas pasiduoda. Minties galia vis tiek yra jo. Stipresnė, jeigu taip. Kažkas ten yra įdėta, o čia be jokios abejonės yra. Paskutinis klausimas, visgi laida Kauno diena. Kaip jums Kaunas atrodo, daug keliavote ir Jungtinės Amerikos valstijos ir Žemaitija, tai šalies turėjote galimybę pažvelgti į mūsų miestą? Labai džiaugiuosi Kaunu. Tiesą sakant, tie trys metai, šiek tiek atitolus nuo Kauno gyvenimo, man dar labiau sukėlė žavisi, kadangi pamatai labai ryškų, kuo nedramatišką pokytį. Kai tu matai mieste kranus, darbus, statybas, tu žinai, kad miestas sveikas. Jis auga, jis vystosi, kažkas tikrai vyksta tokio pozityvaus, gero, džiaugsmingo, kadangi vyksta statyba, o ne, kaip sakyt, stovinti bala. Tai man labai didelis džiaugsmas atrasti, aišku, iš naujo Kauną, bet iš kitos pusės jame jaučiu, kad yra ta gyvybė energija, kuri traukia kitus žmones, traukia investicijas, aiškiai, ne, nes tai yra vis dėl to susiję su dideliais darbais, pavyzdžiui, kelių statyba, namų, biurų statyba. Aišku, pati Kauno nuotaika žmonių tokia simpatiška, sakyčiau, ne, jeigu žmonės gali ateiti, sėdėti gatvėje, šnekučiuotis, veikia įvairūs restoranai, barai, žmonės linkia išeiti iš namų, reiškia jau sveikata jame yra, jau gyvybė, jau judėjimas, jau mes norime kitų žmonių. Tai džiaugsmingo miesto ženklas. Labai norisi palinkėti Kaunui, nu vat, būti tuo švyturiu Lietuvoj. Esame centre, užduodam visiems dabar toną, manau. Tai nereiškia, kad Žemaitijoje nieko nevyksta, ne? Bet aš pasiklausę žemaičių, kaip jie kalba apie Kauną, duoda sau irgi tokį spyrį, kad žiūrėkit ir mums reikia judėti. Ten dalykai irgi įdomus ir na, gražus, bet pagal tą mastą ir užmojį, koks čia yra, visiems duoda, tikiuosi, motivaciją veikti visoje Lietuvoje. Tikrai tikiu, kad su jūsų pagalba Kauno ne tik kūnas, bet ir siela bus sveika. Ačiū Jums labai už pokalbį, čia buvo laida Kauno diena, kurią Žinių radijas rengė bendradarbiaudama su dienraščiu Kauno diena. Dėkui ir iki. Iki, ačiū. Kauno diena.